mane pigina, kaip diskučiai spigina, tikina, kelia savo asmenybei su žvaigždėm sulygina, bet dėje, tau toli iki jų, nes geriausių atveju, spindys įspigus kaip makijažas galiu, joda tiesa kalu, kaip jaujiesi, jei vietoje sėdėsi kaip akumuliatorius, nusėsi smauks akceleratorių, priimk į selę provokatorių, pilna Lietuvoj su traktorium, aktorių X faktorių, per mediją ir spaudą plauna smegenys, nes gauda žmonės informacija, ten sutelta koncentracija, todėl manipuliuoja mintimis ir elgesiu, kodėl jokies, manau ir tu esi tarp jų. Formuoja mąstymą, žmonės prastina, baido nuo realaus gyvenimo, spindesio pripratina, bukėti skatina, kaip patys žmonės nesuvokia, kad pradėjo gerbti tos, kurie iš to nadvokia. Iškai šlovės, jei tik to tai greit išplės, išliks tik tie, kurie turi širdį garbės, nebežiūrėk į televiziją, jų tokia misija, kad valdyt visus, įgyvenint viziją. Iškai šlovės, jei tik to tai greit išplės, išliks tik tie, kurie turi širdį garbės, nebežiūrėk į televiziją, jų tokia misija, kad valdyt visus ir gyvenint viziją. Gerai pradėk nors nuomonėm ir pergūdį, gerai tylėk, iš tikrų neįdomu, ką tu man čia pertikis, sėdėk, dabar šnepučiai aš papildau pildančius, nutildau dar nuo seno, per mažai tos girdinčius, tauta pilna agresijos, per pilna tai recesijos, kiek neši jos patapė žmonės, pikti kaip bestijos, aš žumus, bet iki tam to tikro lygio, kol pėdų nenulaiko kelias, nesė prieš vaiko savo bybio, tokių negydo, ribų nėra, kol nebrido, neįtikino per daug tokių ant krašto kylimo, galinio pylimo, nuo rajono bloko primenu, pradžioje atradė pabaigą pas ponų dilerių, iki kilerių su trenerių ir trilerių, įtariu aš įberiu, prieskonių visiems nuo čyberio kelių, mitinių, lyrikos iš epo meno, užsibuotas mano flow kaip jūroj, ant laivo denio. Ieškai šlovės, jei tik to tai greit išplės, išliks tik tie, kurie turi širdį garbės, nebežiūrėk į televiziją, jų tokia misija, kad valdyt visus, įgyvenint viziją. Ieškai šlovės, jei tik to tai greit išplės, išliks tik tie, kurie turi širdį garbės, nebežiūrėk į televiziją, jų tokia misija, kad valdyt visus, įgyvenint viziją.